KMM TV presenta. Aš Gustė. O aš Donatas. Aš mokytojas, o tu? Aš tai žurnalistė. Kodėl tapote mokytoja? Nes labai myliu vaikus. Aš visą laiką svajojau būti mokytoja. Dėl to, kad labai norėjau prisidėti prie ateities. Kas labiausiai nustebino pradėjus dirbti Karalienės Mortos mokykloje? Vaikų noras mokytis. Kad čia mokosi labai empatiški vaikai. Žmonių draugiškumas ir tas laisvas pojūtis. Koks yra didžiausias iššūkis dirbant Karalienės Mortos mokykloje? Jūs nustebinti. Kurti užduotis, kad jos būtų įdomios. Kaip atrodė tipinė jūsų pamoka? Neturiu tipinės pamokos, nes kiekvieną kartą stengiasi kažką padaryti kitaip. Bet išduosiu paslaptį, jeigu atrodo, kad man diena nepasisekė, aš kitą dieną stengiuosi važiuoti troleibusu. Dėl to, kad pradu galvoti, ką padaryti kitaip, kad būtų fainiau. Ar jūs klystate? O, taip. Per dieną net kelis kartus. Daug klystų ir stengiuosi, kad vaikai tai pastebėtų ir jie mane pataisytų. Klystame ir klystame daug, bet mokomės, kaip ir vaikai. Ar tiesa, kad jūs viską žinote? Taip, aš viską žinau. Iš tiesų tai ne. Kaip vienu sakiniu apibūdintumėte Karalienės Mortos mokyklą savo pažįstamiems? Šauni, inovatyvi, džiaugsminga, laiminga ir besišypsanti mokykla. Vieta, į kurią malonu sugrįžti kasdien. Ačiū. Žaibas.